Sveiki. Labą dieną. Matome didėjančią įtampą tarp prezidento ir valdančiosios daugumos lyderių, įtampą dėl susisiekimo ministro Jaroslavo Narkevičiaus ir dėl 3% patekimo į Seimą barjero. Abi problemos sprendžiamos šiandien Seime ir vakare koalicijos taryboje. Kaip jūs manote, kas palaikytinas yra šitame ginče? Nes abi pusės užsispyrusios, kieno užsispyrimas jūsų manimu labiau pagrįstas, ar prezidento, ar dėl Narkevičiaus pirmiausia? Manau, kad čia yra prezidentui krikštas, nes pirmas toks konfliktas, pirmas pasitikrinimas ir šitoj situacijoje aš manau, kad prezidentui nereikėjo būti kategoriškam ir tokiam labai aiškiai skelbiant reikalavimą nukreiptą į ministrą. Buvo galima, man atrodė, aš ir tuo metu galvojau, kad tiesiog jis galėjo pasakyti premjerui, laukiu jūsų teikimo. Ir premjeras turi išsiaiškinti, kas kaltas, ar yra kaltė, ar yra pagrindas. Na gerai, premjeras išsiaiškino, sako, kad nekaltas Narkevičius. Jis nekaltas, tada sakom, premjeras išsiaiškino, tu gali jau premjero veiksmus vertinti. Šituo atveju su Narkevičiu man dar kas krinta akis, kad labai didelis noras yra surasti kažkokius įkalčius, surasti kokius tai kompromituojančius duomenis ir nieko panašaus nepavyksta. Ir atvirkščiai supliūkštka, kaip šiandien sako premjeras, kad supliūško visi kaltinimai. Na, bet žiūrėkime, dėl Seimo viešbučio ir nuomos būtų tai buvo šitas momentas ir dėl apmokėjimo ten kažkurių už pietus ar kitus maitinimus pasirodo, kad ir Rokas Masiulis lygiai taip pat ten iš valstybės įmonių gaudavo. Bet galima sakyti, na ir kas, tai Rokas Masiulis buvo neteisus ir dabar Jaroslavas Narkevičius neteisus. Bet jūs pastebėjot, kaip Masiulis paaiškino, kad tai buvo daroma įstatymų pagrindu ir kad toks yra protokolas ir kad jisai elgėsi teisingai. Na, tai gerai, galbūt ir Narkevičius šiuo atveju elgėsi pagal įstatymus. Aš nenagrinėjau tų įstatymų, bet jeigu tokia buvo susiklosiusi praktika, galbūt reikia aiškesnio reglamentavimo, tikslesnio paaiškinimo. Na gerai, o viešbučio istorijos užtenka? Su viešbučio istorija yra negražus faktas, bet čia jau vertinimo dalykas, ar čia reikia dėl to viešbučio atstatydinti. Kitas dalykas, aš matau, kad ne tie faktai, kurių ieškoma ir vis nepavyksta surasti, bet kažkas daugiau yra, kas nepatinka ir jį reikia atleisti. Tai kalbos nemoka, tai dar kažkas blogai. Tai ką, skiriant, nebuvo žinoma, kad jis nemoka kalbos, kad jisai, sakysim, dirbs taip, kaip gali dirbti. Kodėl prezidentas taip nori jį atleisti? Prezidentas, aš nežinau, ar tikrai jį nori, bet dabar, aišku, jis jau yra save šiek tiek pastatęs į kampą ir negali atsitraukti. Ir aš sakau, čia yra pirmas krikštas. Kai... Sakot, nežinot, ar prezidentas nori, o kas nori, Dalia Grybauskaitė? Ne, Grybauskaitė, manau, kad šiuo atveju tik tai komentuoja. Tiesiog jis pasidavė bendrai visuomenės tokiai nuomoniai, gal žiniasklaidos spaudimui, dar kažkam, gal patarėjai paaiškino. Nežinau, kodėl jisai paskubėjo, mano nuomonė, jam reikėjo išanalizuoti tą situaciją ir pagalvoti, kad gali taip įvykti, kaip dabar yra. Ir tada jau reiškia pagalvoti, koks jo būtų tada ėjimas B ar C ar D, bet jis turėjo apie tai pagalvoti. Ir jeigu dabar ponas Narkevičius nesitrauks, prezidentas bus kaip ir pralaimėjęs šitą politinę kovą, ar ne? Žinot, aš nenorėčiau, kad, sakysim, santykiai tarp valdžių būtų kaip pralaimėjimas, kaip koks tai, ar, sakysim, sporto terminais, ar kariniais terminais. Iš tikrųjų, tai turi būti bandoma rasti tą konsensusą ir vienam tikslui visuomenės valstybės labui. Ir jeigu mes čia, sakysim, pralaimėjo, tas laimėjo, tos kategorijos čia netinka. Na, bet įtampa yra. Ir įtampa yra. Dėl šito kyla klausimas, ar apskritai mūsų sistema visuotinė rankama prezidento, kuris nuolat ginčijasi su valdančiaja dauguma dėl ministrų, prisiminkim ir Dalios Grybauskaitės, kiek buvo ginčių ir vienos kadencijos metu Andriaus Kubiliaus ir kitos pono Butkevičios, nuolat ginčiai dėl ministrų. Tai gerai valstybėje tie amžini ginčiai? Žinot, aš kažkada buvau pradėjęs rašyti straipsnį, bet taip ir nebaigiau. Kodėl pas mus yra tokie konfliktai, tiesiog permanentiniai, jie vienas baigėsi, kitas prasideda. Todėl, kad trys valdžios, tai sakysim Seimas, prezidentas ir vyriausybė, jos konkuruoja tarpusavyje.
Ir ta konkurencija iššaukė tuos konfliktus. Ir dar daugiau, kad prezidento iš esmės galios nėra nusistovėjusios, nėra tradicijos. Ir kiekvienas prezidentas jas kuria savaip, pagal jo charakterį, pagal jo asmenybę, sakykime, Grybauskaitė. Jinai iš tikrųjų naują mums pateikė prezidento paveikslą. Kokį? Jinai paėmė, sakysim, viską, ką galima paimti iš konstitucijos ir dar daugiau. Ir daugiau. Ir dar daugiau. Labai trumpai, paskutinis klausimas, o ponas Nausėda jūsų manimo, Grybauskaitės keliu ar kitu eina? Čia priklausys nuo to, kaip jisai sugebės, nes Grybauskaitė labai gerai įsisavino darbą su teisėsaugos organizacijom, su specialiom tarnybom, su teismais. Čia buvo jos jėga. Ar jisai tuo keliu, ar jisai rinksis kitus kelius? Jo charakteris, aš matau, yra šiek tiek kitoks. Jis matyt ieškos kitokio savo galių įtvirtinimą. Ačiū.